Sėdimas darbas šiuolaikiniai visuomeniai yra baisiau už bet kokią epidemiją, kadangi tai trumpas kelias iki viso kūno raumenų ir sanarų degeneracijos. Apie tai įspėja gydytojai, vaistininkai ir profesionalūs sportininkai bei mūsų šios temos heroja Jevgenija Pavliuk. Atrofuojasi ir nunyksta sėdmenys. Tuomet sėdmenų funkcija perima nugaros juosmeninė dalis. Pereinama į hipertonusą, dėl to turime skausmingą nugarą ir įtampą. Žmonės įkritę į kompiuterius ir tarpmentinė dalis, kuri turėtų palaikyti mentis ir laikyti pečius normalioje padėtyje, hipotonizuoja, atrofuojasi ir silpsta. Tada formuojasi kupra ir galva linksta į priekį. Mažai judant tampame jautresni stresui, auga nervinė įtampa, atsiranda depresija. Jevgenija visą tai patyrė savo kailiu ir atsidūrė ligoninėje. Buvo tokia įtampa pas mane, kad aš netgi negalėjau iš lovą atsikelti. Aš tiesiog kaip lavonas gulėjau ant lovos, negalėjau pasijudinti, kadangi pas mane juosmenį pradėjo skaudėti. Aš iškviečiau gydytoją ir sako, vežam į ligoninę. Ligoninėje buvo, pradėjo manęs ten vaistais ir pasakiau, viskas ženčka, daugiau tu čia negrįši ir tau būtinai reikia judėti. Ir jau po 2 dienų aš jau pradėjau ten mankštą daryti. Įdomiausia tai, kad skausmai gali atsirasti ir surakinti žmogų dėl jos įslaus gyvenimo būdo dar iki sanarių struktūrinių pakeitimų. Pati sandara nesikeičia, sanarys jis koks yra, toks ir yra tiesiog dėl to, kad jis nejuda esantis sanarių struktūros, aplinkui sanarių esančios struktūros, jis tiesiog sustingsta, sutrumpėja raumenys, patys tie sanariukai, sakykime, jie rentgenologiškai atrodo taip pat, tačiau jų funkcija yra sumažėjusi tiesiog dėl esamų aplinkinių sausgyslių, raiščių, sustingimo. Žmogus turi judėti, kiekvienas sanarys turi judėti, mes judėdami ir kaip pasakyti, ir tą sanario veiklą pagerinam ir be didelio sporto, tiesiog judėjimo metu. Jeigu judėjimas nevyksta, aišku, po truputį mažėja visa ta funkcija, mažėja jėga, mažėja galimybės žmonių. Profesionalus slidininkas, sporto ir asmeninio efektyvumo treneris, 2 kartus olimpinių žaidynių dalyvis bei daugkartinis Lietuvos, Lenkijos ir Latvijos slidinėjimo čempionas Mantas Strolia tvirtina, kad niekada nevėlu pradėti keisti savo gyvenimą ir įpročius, tik dažniausiai norėdami pagerinti savo sveikatą žmonės daro klaidą. Pasirinkama tik vieną priemonę, tai kaip žmonės ieško auksinės piliulės, kuri išspręs viską. Taip, reikia ieškoti efektyvumo, bet reikia ir pasirinkti kelis komponentus, kurie tą padarytų. Tai tiesiog, jeigu pradedu judėti, tai reikia pasirinkti ne vieną judėjimo formą, tai kad nebūtų tik sporto salė, kad nebūtų vien tik bėgimas, nes bėgiojant gali pradėti tiesiog sąnarį skaudėti, nes pradės tam sausgyslės, kurios dar prie to nepripratusios. Jeigu pradedu mažiau valgyti, tai nereikia viską kardinaliai keisti ir imti kažkokią dietą. Taip, ta dieta gali padėti ir greičiausiai bus tikrai geri rezultatai. Bet kuo didesnis pokytis, tuo didesnis bus atmetimas organizme. Ir jeigu aš pasirinku visiškai naują dietą, tikėtina, kad aš jos netęsiu arba atmesiu pusiaukelėje, bet jeigu pasitarsiu su specialistu ir patars man vieną ar du dalykus pakeisti, kurie didžiausią žalą daro, tarkim, angliavandenių pridėlis vartojimus vakare po 8 vakaro. Jeigu tą sutvarkysim, po kažkiek laiko galim kitą dalyką keisti. Ir taip po truputį įvest organizmą nuo visiško chaoso prie pusėtinos tvarkos ir po to nuo pusėtinos tvarkos prie visiškai tvarkingo gyvenimo. Jevgenija prieš 15 metų taip ir padarė. Pakeitė mitybą, pradėjo vartoti maisto papildus, o jos gyvenime atsirado tai či gimnastika. To pasekoje susikaupusių sveikatos problemų kiekis pradėjo mažėti, kol visai išnyko. Man tai formos, 24 formą rodo, galvoju, ką man šitos formos, vat tokios judesius kažkokius, nesupratau iš pat pradžių, bet kada pajutau, kad ir iš esmės prideda, duoda tiesiog ramybės viduje ir duoda sveikatą, aš pajutau po mankštus, po 1 valandą,
atsipalaidavimas, kažkur tai dingo visus minties ir galvoja, nu kaip gerai, kad aš atėjau. Ir būna taip, kad dabar vat, kartais einu, labai sunku, gal, nu vat, žinau, kad reikia eiti. Ateinu ir po mankštos aš jau atgavinau save ir viskas. Ir kažkaip sprendžiasi netgi tos klausimus, kurie pas mus yra gyvenime. Kadangi viską, kas mūsų mintise ir jausmose, yra mūsų kūne. Jevgenija pamiršo kelią link poliklinikos, nevartoja vaistų, o mityboje padaugėjo vaisių ir daržovių. Beje, tabletės Jevgenija visgi vartoja, geria vitaminus ir maisto papildą Cemiogenzę su pirmo ir antro tipo kolagenais, kurių tik su mytyba papildyti labai sunku. Sensant, kolageno kiekis organizme mažėja. Todėl su amžiumi arba dažnai patiriant ilgai trunkančias fizinės apkrovas gali išryškėti sąnarių ir kaulų problemos. Taip vadinamas priešlaikinės sąnario kremzlės susidėvėjimas. Sveikas gyvenimo būdas, mityba, reguliarus fizinis aktyvumas turi teigiamą poveikį, tačiau negali kompensuoti atsiradusių kolageno trūkumų organizme, būtent padidėjus jo poreikiai. Todėl rekomenduojama pirmo ir antro tipo kolagenus vartoti papildomai. Nes prieš 10 metų Kanadoje, Amerikoje ir Italijoje atlikti mediciniai tyrimai parodė, kad įvairiomis sąnarių lygomis sergantys žmonės sugebėjo iš esmės patobulinti savo kasdienę veiklą ir reikšmingai pagerinti gyvenimo kokybę, papildomai vartodami 90 dienų nedenatūruotą antro tipo kolageną. Tyrimų metu taip pat nustatyta, kad biologiškai aktyvus kolagenas dvigubai efektyvesnis už gliukozamino ir chondroitino derinį. Mantas Trolė tai žino iš savo patirties. Papildai reikalingi kaip papildai, kadangi pavyzdys, jeigu aš noriu kažką sustiprinti organizme, tai turi šaukti reakciją. Tai yra tam tikra reakcija, kad organizmas norėtų stiprėti. Ir papildas tai kartais būna reikalingas kaip priemonė, kuri padėtų tą reakciją greičiau įvykti, kad metabolizmas būtų greitesnis, kad greičiau baltymai sintetintųsi. Maisto papildas Cemiogenzė biologiškai aktyvus, natyvinis, grinos formos nenatūruotas, pirmo ir antro tipo kolagenų derinys su vitaminu C. Cemiogenzė sudėtyje esantis kolagenas yra tokio pat pavidalo, kaip ir natūraliai randamas kolagenas sausgyslėse, raiščiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Maisto papildą Cemiogenzė rekomenduojama vartoti suaugusiems žmonėms, norintiems sąnarius ilgai išlaikyti gyvybingus ir be rūpesčių džiaugtis aktyviu gyvenimo būdu, fiziškai aktyviems žmonėms, dažnai patiriantiems ilgai trunkantį fizinį krūvį, žmonėms turintiems viršsvorio, dėl kurios stipriai yra apkraunami kelių, klubų bei stuburo sąnariai, sportininkams, kurių kūnas kiekvieną dieną intensyviai apkraunamas ir pagyvenantiems žmonėms arba tiems, kurie jau turi judėjimo problemų.